15 metų gale 350, 84 tūkstančiai mylių, gruodžio 18 aukcionas, parsiduoda draudimo, atgavęs į priekinę dalį, kaip matot, čia irgi visas priekis sveikas, bamperis, tik tai lempų nėra, grotelės, bet gal bus pridėtų detalių gale. Kaip matot, radiatoriai, lonžironai, balkis, viskas yra sveika, pažeista nėra, turi MG paketą, sugadintas yra pažeistas sparnas, čia nusivalo, kapotas atrodo sveikas yra, sidabrinė graži spalva, šiaip sakyčiau, kaip tokių metų išsilaikęs labai neblogai. Jisai kūrėsi ir važiuoja, kol kas už jį pastatyta nieko nėra, salonas, žiūrėkit, superinis, 17 metų. Ta prasme, neprisikabinsi visiškai. Viskas ant tiek tvarkinga. Medinis vairas. Pažiūrėti galą. Kaip ir sakiau, gale pilna yra detalių. Lempa atrodo sveika. Reiktų pažiūrėti, ausis ar nenulaužytas. Prie detalių čia tikrai dar yra. Toliau einam gale. Atrodo kažkas pažymėta, bet šiandien matau, kad būtų kažkas pažeista. Yra kablys. Priekabai tempti arba kokį džepskį užsidėti. Pažeistas čia šiek tiek pabraižyta. Šiek tiek va čia pabraižyta. Ta pusė tvarkinga. Salonas labai gerai prižiūrėtas. Matosi, kad žmogus mylėjo šitą mašiną. Čia šiek tiek lakas nuėjęs. Ir sparnas, matau, irgi šiek tiek pabraižytas ir palankstytas. Bet pažeidimų tikrai nėra. Kita pusė viskas tvarkoj. Galim pabandyti ir užsivesti ją. Taip. Įveda mašina be problemų, kaip sakiau, medinis vairas, šildomos sėdynės. Čia viskas irgi va tvarkinga. Nieks nesulaužyta, viskas veikia. Čia kas dega. Nu, klaidų yra, tai aišku, reikia viskas susižiūrėti. Bet variantas, sakyčiau, visai įdomus.